Labas vakaras, čia stilius, gyvenimo būdas, jo įvairovė ir žmonės. Beje, apie žmonės šviesulius šį kartą daugiausia kalbos ir bus ir suksimės apie tuos, kurie išsiskiria charizmą, kūrybą ir iškeis savo gyvenimo keliais. Taigi, likite su mumis, klausime daug svarbiai ir įdomiai. Pamastysiu bent kartą, prieš atsakant. Todėl ir nemėgstu interviu, nes nesugebu prisiverst pamastyti prieš kažką pasakant. Iš to nepatogumo iš kart pradedu kalbėti, o tai yra labai neteisinga. Mes vat, kažkaip visus išleidome ir likome pasikalbėti kartu. Tam kambarį prietemo, balkonas atidarytas vasarą. Ir staiga atsidaro durys su trenksmu. Ir aš nematau kas, bet iš šviesa iš koridorius aš matau, kad ateina moteris, dar nepažinojau Vito mamos, su cigarete dantyse. Kas čia, sako? Kas čia? Čia tu, Vytai? Su kuo tu čia? Žodžiu, va, tokia pažintis mano buvo su ja. Bet ji tokia ir išliko. Labai aš ją mylėjau. Labai. Labai protinga, labai nuostabiai tavo mano. Pripažintas teatro ir kino aktorius Valentinas Novopolskis turėtų ir kuo didžiuotis ir puikuotis. Bet tokie žmonės niekada nesipučia. Negana to, Valentinas savo gyvenimą vadina atsitiktinumų virtinę. Ir pamena, jog visą laiką plaukė pasroviui, net nematydamas prasmės ir ties kitaip. O srovės jo buvo tokios. Dėl tam tikrų priežasčių metė čekų filologijos studijas ir atsirado režisierės Dalios Tamulevičiūtės kurse. Šiandieną Valentinas vienas ryškiausių aktorių pelnė svarbiausius Lietuvos kino ir teatro apdovanojimus. Tačiau, sako jis kukliai, nevilioja raudoni kilimai, per galvas nesiveržiu ir gyvenime man reikia labai nedaug. Aš pamenu, kai aš gavau auksinį scenos kryžių, čia jau seniai buvo, čia 13 metais, man atrodo. Tuo metu mes repetavom teatre spektaklį ir dėl to, kad aš turėjau važiuoti apdovanojimus, reikėjo nutraukti repeticiją ir jos turėjo nebūti. O mes premjera už ten kažkiek, už savaitę, už dviejų, nepamenu. Ir aš sakau, aš tikrai nevažiuosiu, nes be manęs jie negalėjo repetuoti. Sakau, aš tikrai nevažiuosiu. Ir man režisierius, labai geras režisierius, pasakė, tu turi važiuoti. Čia tavo darbas, tu turi važiuoti. Ir aš kažką apsirengiau, kad neturėjau savo ten kažkokio švarko kelnių, bet teatre radau. Vat, nuvažiavau ten ir sėdėjau iki pat paskelbimo. Aš buvau tikras, kad aš negausiu. Labai ramus ir toks netgi piktas. Nes norėjosi važiuoti atgal repetuoti ir nes visą laiką man atrodė, kad apdovanojimai tikrai, ne dėl apdovanojimo mes dirbom ir nelabai aš galėjau suprast, kas ir kodėl taip yra ir kam to reikia. Ta kartą aktorius Valentinas Novopolskis atsiėmė pirmą ir vieną svarbiausių teatro apdovanojimų auksinį scenos kryžių už pagrindinį vaidmenį spektaklyje Eglutė pas Ivanovus. Auksinis scenos kryžius įteikiamas dramos aktoriui Valentinui Novopolskiui. Prisimena, sėdėdama salėje, negalvojo apie laimėjimą ir neruošė sveikinimo kalbos. Nors pastaraisiais metais apdovanojimai jam pasipylė tarsi iš gausybės rago. Pasak Valentino, įvertinimai nepakilėjo virš debesų ir užgriuvusi šlovėje kritikų bei žiūrovų liaupsės galvos nesusuko. Kritiškas požiūris į pripažinimą atėjo iš šeimos tėvų, nuo mažens mokysiu neprisimti visų nuopelnų savo. Ačiū labai. Kaip banaliai beskambėtų ir kaip čia dabar mielai taip beskambėtų, man tikrai geriausias apdovanojimas yra, kai žmonės, kuriem, pavyzdžiui, kurie man yra svarbus, kad jiem patinka, kad jiem tu kažką padovanoji, kažkokią gerą emociją ir nežinau, mama, draugė, dar kažkas. Beje, priprasti prie pasikeitusios realybės ir viešumos taisyklių iš prigimties ypač ramiam Valentinui buvo nelengva. Jis nesijautė jaukiai ir per prestižinį Kanų kino festivalį. Ilgai vengė interviu, jų nedalyjo ir niekuomet nemėgo kalbėti apie save. Tik laikui bėgant suprato, jog interviu yra viena iš jo darbo dalių. Vis dėlto aktoriui kur kas mieliau nerti į profesijos gelmes, nei kalbėti apie save.
Daugiau nei 16 metų Valentinas dirba Lietuvos rusų dramos teatro scenoje, yra vienas produktyviausių aktorių, išsiskiriantis darbštumu ir profesinė disciplina. Paradoksalu, bet su šypsena prisipažįsta esąs tinginys. Man patinka mano darbas, man patinka vėlgi tas atsidavimas. Čia, kaip žinot, aš nepradėjau laiku rūkyti ir gerti, vartoti alkoholio, nes tėvai sakė, kad tai nėra gerai ir aš kažkaip ir nepradėjau. Ir po kurio laiko labai greitai, tavęs klausi, kodėl, bet po to, kai tu sakai, tarkim, na, vat, nenoriu, tave pradeda girti. Vat šaunuolis, vat, bet tu šaunuolis, vat čia teisingai, vat čia gerai yra. Ir tas yra tam tikras irgi narkotikas, kai tu esi geras, tave kaip ir vertina, nors tai yra visiškai absurdas. Tai vat, neseniai kaip tik pagalvojau, kad aš toks akmuo gulintis ant kelio. Ir jeigu vat, manęs nepajudinsi, tai aš taip ir gulėsiu. Ir nors yra ta patarlė, kad vanduo neteka po gulinčio akmenim, tai vat aš vis dėlto tas gulintis akmuosiu. Bet man tiesiog sekėsi, kad vis ateina kas nors ar koja paspiria, arba kartais net paima ir taip gan toli numeta tą akmenį. Pasak aktoriaus, požiūrį į pareigą ir discipliną suformavo legendinė teatro režisierė ir pedagogė Dalia Tamulevičiūtė, kurios aktoriniame kurse jis studijavo. Iki šiol garsią pedagogę Valentinas laiko vienas svarbiausių gyvenimo atramų ir mokytojų. Ir tikina, aktorystės studijos visiškai atsitiktinai atsirado jo profesinėme kelyje ir beje jame jis liko tik dėl Dalios Tamulevičiūtės. Čia darbštumas tai tikrai iš dalios. Ja, iš dalios, nes... Nes jį net, bent jau kiek mes ją matėm, tai jis buvo toks įspūdis, kad jį nieko neturi apart mūsų. Ir kadangi aš toks kiek 18-19 metų, kai įstojau, ir toks gan švarus lapas, sakyčiau, buvau, sako, aš nepaminu, kurios tautos čia yra patarlė, bet sakytau, labai pasiseks, jeigu tu sutiksi mokytoje. Tai va čia, aš labai lengvai atsiduodu mokytojui, aš toks, čia irgi vėlgi savybė tokia matomai. Ir gerai, kad mokytas buvo geras. Tai tas darbštumas ir tas santykis į darbą, nes mes kai įstojom, mums pavyzdžiui sakė, kad jeigu jūs norit kažko pasiekti, jūs neturėsit nei šeimos, nei darų, nei draugų. Ir tai labai skambėjo taip romantiškai ir gražiai, bet aš kažkaip patikėjau, kad gerai, o kodėl ne, tai galima ir taip gyventi. Kita vertus, Valentinas nesigyvenimą patyrė likimo išdaigų. Viena iš tokių meilės trikampio istorija universitete. Baigęs mokyklą, jis kaip ir dauguma atsidūrė aklagatvėje. Nežinojo, kurią kryptimi sukti. Tad pirmiausiai įstojo į čekų filologijos studijas Vilniaus universitete. Tuomet turėjo merginą, bet netikėtai atėjo meilė ir bendrakursiai. Valentina sako, jei ne tuomet patirtas emocinis lūžis ir bandymas išsivaduoti iš meilės pinklių, galbūt ir būčiau buvęs filologas, o ne aktorius. Įsimylėjau kitą merginą ir tiesiog visiškai sąžiningai jaučiau, kad mes čia apie tai kalbėsim, ne? Gerai. Kad mano širdyje užtenka vietos dviem merginom. Ir aš, kadangi prieš tai nebuvau pastebėtas jokiam negeram, kaip jau sakyt, poelgiuose negeruose, kad tikrai labai sąžingas, labai geras, labai doras, tai čia nelabai nelipo labai prie šitos mano tokios formos, prie tokios mano tokio paveikslo mano paties nupiešto vidinio. Ir man atrodo, kad tai yra nenormalu, man atrodo, kad tai yra blogai ir kad aš darau kažką neteisingai. Susuko viską, visą galvą apsuko. Tiesiog nesusitvarkiau matomai su tuo, ką jaučiau tuo momentu. Tiesiog, jeigu iki tol man vis laiką atrodė, kad aš esu labai geras vaikas ir kad viską darau teisingai ir ne tai, kad darau, net nereikėjo nieko daryti, man kažkaip nebuvo ir tokių sudėtingų pasirinkimų niekada gyvenime, viskas buvo labai taip sklandžiai. O tada man pasirodė, kad tai, kaip aš elgiuos ir kaip aš jaučiuos, yra neteisinga, yra negera ir man tai buvo toks ganėtinai sudėtingas etapas, aš nelabai supratau,
labai nustebau, kad aš toks galiu būti, kaip visuomenė priimta, tai, bent jau visuomenė, kiek aš ir pas kiek galvojau, kad taip neturi būti, kaip aš jaučiausi. Ir šiandieną Valentinas svarsto, jog tuomet mokykloje niekas juk nemokė kalbėti apie jausmus ar viešai dalytis vidiniais išgyvenimais. Pasak jo, tuomet ir buvo išgyventa didžiausio emocijų lavina. Kai man buvo labai pikta iš tiesų, nes... Nes labai paprastas, dabar tai banaliai viskas skamba, man tada, kai man buvo 18 metų ir aš apie tai galvodavau, man atrodė, kad tai aš kažką naują atveriu Ameriką kažkokią, bet man atrodė akivaizdu, kad yra didžiulė klaida kažkur įsibrovus į mūsų auklėjimą, emocinį, seksualinį, visokį santykių kūrimo kažkokį auklėjimą, Nes viskas, ką žinojo apie santykius, tai tikrai buvo paremta pasakom, na ir romantiniais filmais galbūt, ir tiek. Pasiklydęs jausmų labirintuose, Valentinas grimzdojo apmąstymus. Išlipti iš emocinės duobės jam padėjo netikėtas buvusios mokytojos skambutis. Tuomet išgirdo informaciją apie stojimą į aktorinį. O toliau sekė studijos Dalios Tamulevičiūtės kursai ir aktorystė. Valentina sako, pasijūto esantį savo vietoje gavo esminių profesinių ir moralinių gyvenimo pamokų. Tai nėra lengvas darbas, čia nėra, vat, kaip sako, pasivaikščiojimas parke. Tai yra, ir jeigu tu ieškai kažkokio lengvo darbo, tai tikrai nereikia eiti į aktorinį, man atrodo. O šiaip man atrodo, kad ar yra apskritai lengvų darbų. Man pasisekė, kad aš dirbau su tokiais režisieriais, tikrai iš kiekvieno tu gali pasimokyti ir tikrai pasisekė, kad vat, Lietuvoje yra tiek profesionalų, tiek gerų režisierių. Norėtųsi dar. Pavyzdžiui, mes paruošėm vieną kartą etiudą su kolega. O etiudus, nu, būtų gerai, jeigu mes rodytume kiekvieną dieną, bet iš tikrųjų taip nevykdavo, nes tu turi kažkiek pasiruošti, sugalvot po to. Ir kai tu parodai, kaip mums nutiko, mes parodėm ir kaip ir visai neblogai gavosi. Ir kokia 10 valanda vakaro ir Dalia sako, tai gerai, na tai padirbėkit, parodykit dar vėl, nu, tęskim tą darbą. Ir aš atsimenu, kad mes su juo... Taip pasižiūrėjom vienas kitą, sako, gal nu, šiandien nerepetuokim jau. Na jau galų galia 10 vakaro, mes parodėm, tegu kiti parodo, mes rytoj po paskaitų parepetuosim. Gerai, ir va, einu namo, grįžu į paskaitus iš ryto, tada ateinu į specialybę ir Dalia sėdi ir sako, gali prieiti, sako. Vat, žinai, aš čia vakar kažkaip negalėjo užmigti iki 5 ryto, galvoju apie jūsų etiudą, aš vat galvoju, gal dar vat taip ten galima būtų padaryti. Ir aš stoviu ir man taip gėda, kad šitas žmogus vakar po mūsų etiudo grįžo namo ir galvojo, ką dar galima būtų padaryti, o aš pagalvoju, tai čia mes padarėm, galim pailsėti. Poilsis, lėti sekmadienio rytai, laikas sau ir draugams. Tai aktoriaus gyvenimo prabanga. Daugiau nei 20 metų Valentinas gyveno teatru, vaidmenimis ir jo darboholiko kasdienybėje buvo tik viena išimtis. Du vėlyvi vakarai per savaitę skirti futbolui. Tad pirmieji karantino mėnesiai, pasak aktoriaus, buvo ilgiausios gyvenime atostogos. Kaip be pavadinsi? Terapija, meditacija, pabėgimų nuo savęs, sugrįžimų į save. Kažkokiu... Man atrodo, man tai tikrai yra kažkas tokio... Kiekvienas, matyt, randa savo būdą, va, taip pat, pailsėt. Tai... Man atrodo, kad jeigu... Aš bet kada galiu, dabar, va, žaistų čia vaikai, galėčiau dabar šokti ir žaisti futbolą ir... Aš tikrai, kaip sakau, aš nemėgstu, aš myliu tiesiog futbolą. Man tas labai patinka. Kai buvo pirma banga, tai aš sakydavau, kad galėčiau net ir pakartot, nes pagaliau pailsėjau, pagaliau užsimiegojau. 20 metų to tiek, tikrai, tikrai tiek nesilsėjo 20 metų. Ir tikrai tas yra, pasirodo, kad visai neblogas jausmas yra ir kad pasirodo, kad tu gali funkcionuoti ir kitaip šiek tiek. Va, ir tu išjaučiau, kaip smegenys tiesiog jos nori informacijos, nori kažką daryti ir tas yra labai įdomu.
O ne tai, kad tu tiesiog atsikeli ir vėl eini ir toks yra kaip jau kaip robotas toks. Aš dirbau vis tiek, bet tarp bangų mes nufilmavom tą pilno metro Irmos Pužauskaitės filmą 9 žingsnis, tai aš turėjau darbo. Bet teatre, jo, nors ir buvo kažkokių repeticijų per Zoomą, dar kažkas, bet nebuvo spektaklių. Tačiau vat šiandien, Jonas, šiandien atsidaro teatrai. Ir vat aš galvoju, kaip aš dabar jaučiuos. Niekaip, man atrodo, vat reikėtų šiandien vaidinti spektaklį, tai ačiū ir vaidinčiau. Negaliu pasakyti, kad kažkas yra, kardinaliai kažkas pasikeitė. Bet vis dėlto vienas dalykas tikrai pasikeitė. Aktorius galėjo daugiau laiko praleisti su žmona, aktorė Jevgenija Gladijai ir dukra Jeva. Beje, priešingai nei dauguma kolegų, aktorių šeima nesijaudino dėl finansinio nestabilumo per karantiną. Valentinas pastebi, niekados neturėjo didelių poreikių ir tik atsirado šeimai pradėjo kitaip žiūrėti į honorarus ir materialų į pasaulį. Bet čia kaip tik irgi tėvai. Čia tėvai, čia kaip mes ir gyvenom visą laiką. Nematerialinėse kažkokiuose vertybėse augęs. Ir Dalia irgi sakydavo, aš pamenu, kažkaip taip pasakė, kad sako, verslininkų vaikai neina į aktorius, taip kažkada pasakė. Nors, aišku, visokių būna, bet kaip ir tu supranti, kad jeigu ypač jeigu teatre tu dirbi tik. Bet čia nu, vėlgi, na, jeigu tu nori užsidirbti, tu užsidirbsi. Ar tu aktorius, ar ne aktorius, kas tu bebūtum. Jeigu tu nori kažkaip, jeigu tu idealistas, jis tada tau yra sunkiau. Jeigu tu perfekcionistas, idealistas, jeigu tu vat, galvoji, kad tu žinai, kaip yra gerai, teisingai ir niekaip kitaip tu nedarysi, tada bus tikrai nelengva. Aš labai taip sakau, aš lanksčiau žiūriu į gyvenimą. Aktorius prisimena, kaip prieš 10 metų nudegė nagus filmuodamasis televizijos seriale. Tad dėl finansinės gerovės kol kas atsisako filmuotis komerciniuose televizijos projektuose. Mėliau dalyvauja užsienio serialuose. Ten kaip tik buvo va, tas, ypač tas toks didelį turėjo vaidmenį, vieną pagrindinių vaidmenų. Ir režisierius mane labai ilgai kalbino ir labai gundė visaip ir sakė, kad bus čia kitaip, kad čia mes turim jau pagaliau pradėti kitaip daryti Lietuvoj. Ir labai gera buvo aktorių komanda surinkta ir viskas kaip ir tvarkoj. Labai ilgai galvojau, sutikau ir tada kaip viskas, kaip pasakosi apie velnį, kur tu pasirašai sutartį, viskas taip. Ir tiesiog viskas nuėjo kažkaip ne taip, kaip turėjo būti. Režisierių atleido po mėnesio, va, nes jis bandė kitaip daryti ir buvo gan, na, maksimaliai paragavau. Sakau, su savim neišsinešė, būtų gal gerai turėti normalų būtą, namą, ramiai gyvent, bet kad vėl sakiau tą interviu kažkada, aš mažai uždirbu, bet užtad neturiu laiko, kad leisčiau pinigus. Tiek dirbu daug, kad neturiu laiko. Tai viskas kaip ir yra gerai. Minusas ir minusas duoda pliusą mano atveju. Nes jeigu uždirbčiau daug, bet tiek pat dirbčiau kaip dabar, tai būtų kvaila, būtų daug pinigų, bet aš neturiu laiko kažkur net išvažiuoti ar kažką išleisti. O jeigu aš atvirkščiai, jeigu irgi neuždirbčiau, bet turėčiau daug laisvo laiko, irgi būtų blogai. O dabar viskas harmoninga. Aš ne Valentina. Valentina spektaklyje, paprastai jisai ten ir būna, jis teatre gyvena toks įspūdis. Ir net sunku prisiminti, kiek reikėjo dėti pastangų, kad Valentina turėtų aikštelėje tada, kai reikėjo jį filmuoti. Valentinas, jeigu stovėtų čia, jis pasakytų tiek, kiek pasakė atsimdamas auksinį scenos kryžių. Pasakytų ačiū ir išeitų. Valentinas sako, neturi iliuzijų, jo gyvenime karaliauja tik harmonija ir šviesa. Savo jausmus bei šeimą jis pasilieka tik sau. O šeimą sukuria su ukrainiečių kilmės aktorė Jevgenija, jis pripažįsta. Kaip ir scenoje, taip ir šeimoje nestinga donkichotiško abejonių. Šitoje vietoje aš randu savyje tiek savikritiškumo, kad jau iki kažkokios nesveikos galbūt būsenos aš galiu save suvalgyti visiškai, kad
ir argumentuot, kodėl aš esu prastas tėvas. Bet čia pat gali ir kažkaip prast kažkaip gerų dalykų, būtent vat, ką minėjot, kad perduoti bent jau, ką turiu gero, kažkokią ramybę ir kažkokią tokį gerą susitaikymą su gyvenimu, bent šitą perduoti, kad ramiau viską priimti ir kažkokius liūdnus dalykus, bet tą tokią išmintį, jeigu čia galima ją taip pavadinti, nežinau, ar čia išmintis iš tikrųjų. O šiaip labai tikiuosi, kad gyvenimas yra protingesnis, gudresnis ir kad tu nesukontroliuosi visko ir kad gali vaikas gauti daugiau, negu tu gali duoti. Labai, labai tikiuosi, kad taip yra. Netrukus laidoje istorija apie dalę, išgyvenusią savo dalę greta didžiojo Vytauto Kernagio. Meilė, gyvenimas ir prisiminimai. Likite su mumis. Ai, nu ką čia slėpsiu, iš karto buvo bučinys. Šiandieną namai tušti. Nors kalniukas, apie kurį buvo svajota, stūkso. Vaikai išėjo savais keliais, o Vytautas šiandien niekados ir negyveno. Mes tik tai kūrėme ir laukėme laiko, kuris taip ir neatėjo. Dailininkė Dalia Kernagė netyliai ir ramiai prisimena metus, nugyventus kartu su scenos legenda Vytautu. Jis buvo jautrus, pažeidžiamas, bet kupinas gyvenimo džiaugsmo. Subtilius dalykus pasakojo Dalia, lydėjusi vyrą svarbiausiomis jų dviejų gyvenimo akimirkomis. Nuvys ir gėlės, nieks nesidžiaugs, neliūdės. Išeisim tyliai ir būsim vėlės. Už kelių dienų gegužės 19-ąją vienam populiariausių atlikėjų dainuojamosios poezijos pradininkui nacionalinės premijos laureatui maestro Vytautui Kernagiui, kaip dažniausiai įvadindavo gerbėjai, būtų sukakęs 70. Žmogui mylėjusiam gyvenimą, draugus ir sceną, tai būtų buvusi didžiulė šventė ir būtų išvenčiama gausiai bei triukšmingai. Tai būtų didžiulis balis, tai būtų, jisgi sakė, kad šūkite, kaip mes čia gyvensim šitam name. Čia bus pilna svečių, viršuje yra veranda, kur čia visur vyks baliai. Ne, tai būtų kažkas tokio. Mane tas visada truputėlį baugino, net kartais biškelį net žudydavo, nes daug žmonių, daug triukšmo, daug visokių kalbų. Bet jis toks buvo, tai aš jį turėjau ištart. Nuo pat pirmų Dalios ir Vytauto bendro gyvenimo dienų šventės buvo neatsiejama jų dviejų dalis. Vytautas traukė žmonės ir greta jo visuomet sukdavosi pulkai draugų. Laikai tada buvo gerokai bohemiškesni nei dabartiniai, o aplinkybės susiklošiusios aplink menišką porą leido švęsti gyvenimą. Jo pradžią Dalia prisimena itin šiltai. Mes gyvenome po vestuvių, gyvenome Kaštonų gatvėje pas Vytauto tėvus. Ir ten jau buvo bohema. Kai aš su Vytu susipažinau, jis mane atsivedė ten į kažkokį ten kambarį savo. O didžiuliame kambarį, kur gyveno tėvai, jie būtent miegojo, ten stovėjo mūsų tais laikais vienintelis visų mūsų televizorius. Ir ten triukšmas, dūmai, tai aš nežinau, visur jau būdavo, nes aktoriai, tai tie laikai. Ką reikėjo daryti? Nebuvo kaip labai švęsti. Kur? Tai susirinkdavo, va taip pat ir visi ir sėdėdavo. Kai gimė, pavyzdžiui, sūnus mano, tai kiekvieną mėnesį būdavo balius. Nes buvo vieno mėnesio sukaktuvės, dviejų, penkių, iki metų, tai tada jau išvis. Mano nyta gamino labai skaniai, iš nežinau ko. Bet ji taip sugalvodavo, sakydavom, kaip skanu. Improvisation. Iš tikrųjų, nežinau, iš ko jūs padarydavo. Visokie tortai, tortukai, tai vat vaikų, pavyzdžiui, gimtadieniai. Jei šeima apskritai buvo kultas.
Susipažino jie du, kai Vytas koncertavo Dailės akademijoje, kur Dalia tuo metu studijavo drabužių modeliavimą. Nors lemtingas jų susitikimas įvyko tą kart, nepaaiškinamai keista nuojauta, sako jį turėjusi, kai pirmą kartą pamatė Vytauto nuotrauką žurnale. Labai įdomiai, kartais tu pamatai kažkokį ženklą tarsi ir supranti, kad gyvenime jis tave gal lydės. Nes aš savo tėvo namuose, aš studijavau Vilniuje, savo tėvo namuose radau kino berods žurnalą su Vyto nuotrauka, kuris ten toj valtį sėdi ir mažoji išpažintis. Taip. Ir aš taip pasižiūriu, toks, matai, kažkaip, aš tiesiog kažkaip specialiai pasižiūriu, aš tiesiog atsimenu tą momentą. O mano kurse mokėsi Daiva Rėmerytė Vitkienė. Vitkienė tai buvo mūsų žmogus orkestras, mes ją taip vadinam. Jis viską organizavo, linksma tokia. Tai ne vieną kartą sugrįžo, kadangi jie netoliese gyveno, jie buvo pažįstami ir sako, ateis dainuoti Kernagis, koncertą darau. Taip, ateis ir paskui aš tik tai suvedžiau, čiagi tas pats žmogus. Nors aš jau buvau lyg tai girdėjusi, bet jauna, net ir reikalai rūpė. Tai va, taip ir susipažinom. Pirmą kartą pamačiusi ant scenos Vytautą Kernagį, tuomet jau užgarsėjusi atlikėja būsimąją drabužių modeliuotai žvilgsnis pirmiausia kliuvo už jo batų, o Vytautą užgrojus ir uždainavus pakerėjo muziką ir akis. Aš pamačiau, kad jis sužiauriai tokiais gerais mokasinais, tais laikais, aš nežinau ar pamenė, bet buvo neįmanoma, tu gavai lenkiškus batus parduoda, nežiūri ar spalva, ar kas nors, tu jau lieki pirkti ir tu perki. O čia kažkokie superiniai mokasinai, haki iš šviesios spalvos. Ir tada vat, aš jį paskui pradėjau žiūrėti, pradėjau dainuoti ir man... Sakau, jau ne pirmą kartą, man labai patiko jo akis. Jam labai gražiai susiklostė. Akis jo, kai aš pirmą kartą jį pamačiau be akinių, tai aš nustebau. Nes jo akis tokios, gan tokios siaurokos, kaip mano sūnus. O per tuos akinius storus, tokios atrodė gražios. Ir aš taip žiūrėjau į tas akis, tada klausiau tos muzikos. Tai vat ir viskas. O paskui Gidaiva Vitkienė į mūsų studiją. Mes visą grupelį tenai pasėdėjome iki... Iš naktų, va, ir kažką jis ten užmiršo, ir Daiva sako, čia neveltui, kažką jis specialiai žodžiu, kažką jis įsižiūrėjo. Baigusi studijas, Dalia pradėjo dirbti tuo mečiose prestižiniuose Vilniaus modelių namuose. Tačiau vos po kelių metų susiviliojo siūlymų kurti kostiumus pirmajam lietuviškam daugiaserijiniam televizijos filmui Raudonmedžio rojus. Tai buvo pirmasis daugiaserijinis videofilmas televizijoje, ir man buvo taip įdomu. Aš gavau scenarijų, atsinešiau, skaitau ir Dalia Jurginė nepraeina jau į kiną įsidirbti. Skui, iš kur tu žinai, tai ką aš nemačiau, sako scenarijų. Tačiau darbas buvo įdomus ne tik dėl kostiumų kūrybos. Būtent Raudonmedžio rojuje Dalia debiutavo kaip aktorė. Tiesa, pasiūlytas vaidmuo dailininkai pirmiausia sukėlė šoką. Taip įvyko, kad mes gyvenome Kaune, viešbutyje, nebesimenu, kaip vadinosi Nemunas ar Lietuva. Ir važinėdavom filmuoti aplink Kauną. Ir nėra aktorės vienos, neatvažiuoja Birštone, sugrįžtame. Tada antrą dieną važiuojam, vėl jinai neteina. Kažkokie reikalai nežinau. Ir tada trečią kartą mes atvažiuojam, aš nieko nežinau. Ir ateina režisierius ir sako man, klausyk, tu jau ten vaidinai tą princesę, suvaidink. Aš sakau, tikrai ne. O žinai, kas tai yra? Tai yra mano darbas, tai yra tempas, tai yra kančia iš esmės, tu taip pavargsti. Tuo labiau, kad anksčiau nebūdavo iš ko gaminti, aš nežinau, iš ko mes padarydavom tuos kostumus. Ir aš tokia visa pavargusi, visa susivėlusi, sakau, aš dabar, labai prašau, mes negalim ketvirtą kartą jau čia atvažiuoti, tai kainuojagi visą tą atvežti, kad tai esu tas visas. Ir tada gerai sakau, jeigu aš apsirengiu taip, kad manęs nepažintų, tai tada aš vaidinu. Aš užsidėjau Birutės tokios mūsų rūbininkės akinius, nežinau kokio storumo. Ir užsidėjau tokią skrybelę, priplojau, ten kažkaip apsirengiau.
Ir ateinu, Masalskis laukia manęs tokiam sugriuvusiam name, tipo jis ten gyvena atsit. Ir aš ateinu, vos nepasikariu ant skalbinių lentos, nes per to sakinius ašgi nieko nematau, aš užkliūnu ir va žodžiu. Kažkaip ateinu iki slenkščio, užkliūnu už to slenkščio, įlėkiu ir tada Masalskis atsisuka ir prunkšteli, nes jis pamato mane tokią, nu, jis nežinojo, kas ateis, supranti. Tai aš buvau nusisukusi, nes aš irgi juokiausi, žino, va, vaidmuo mano buvo. Ta pusmetį, kol buvo kuriamas filmas, daliai teko gyventi Kaune, o sūnumi rūpinosi vyras. Tačiau laviruoti tarp koncertų įsipareigojimų ir buities, pasak moters garsiajam jo sutuoktiniui, pasidarė pernelyg sunku. Dalia pamena, kai Vytautas neapsikentęs tokios vienatės su sūnumi, ėmė prašyti jos iš kūrybos pargrįžti namo. Vytukui buvo 5 gal, jau link 6, o mes jau tada gyvenome, mano močiutė jau buvo mirusi ir vieno kambario butuke mes jos gyvenome. Ir jis tiesiog nebepajėgė. O jis buvo likęs vienas su vaiku? O jis vienas buvo su vaiku, jau ne be močiutės jau, jis buvo vienas. Tai darželis, persivesti, o jo, žinai, visokie reikalai, darbai. Vieną kartą grįžtu ir sako, miega Vytukas, aš atidarau duris į kambarį, taip užlendu, kur ten tokiai skylėjai, tokia jos lova. Ir taip smirda tas kambarys, o dekolonu kažkokiu, sako, kam tu kvėpini tą kambarį? Mes apsikirpom, sako. Ir aš pasižiūriu į tą galvą, kur aš, būdama rūbų modeliuotoja, ten visas rogelės pasižiūrėdavau. Nuskusta, matyt, ant tos lentos pasodino, ant tos kėdės, dar gerai išpurškėjo dekolonais, tai taip jie tvarkydavosi, bet pavargo, žinai. Pasibaigus filmavimams, daliai modelių namus nebegrįžo. Teko dar padirbėti teatre, tačiau pripažįsta daug pasiūlymų ir atsisakė pati. Pasirinko daugiau laiko būti šalia savo talentingojo sutuoktinio, rūpintis jo pasirodymais ir sceniniu įvaizdžiu. Visiems atrodo, kad aš iš tikrųjų kalbu tyliai. Aš tokia rami, nepikta ir visiems atrodo, kad aš tokia vat niekalas kažkoks šalia šito didelio ir svarbaus kernegio. Bet kodėl, nu, visko visaip gyvenime buvo. O dėl ko tekdavo reguliuoti? Dėl tvarkos, pavyzdžiui. Tai Trečiojo mes išmušėme sieną jau tada virtuvės. Ir buvo toks didelis kambarys, tačiau ten, kur spinta, šitą, kur virtuvė, ten buvo toks didelis stalas jo ir visas jo kampas. Bet ant to stalo, tarkim, jam kažkoks renginys, jam reikia ten scenarijų parašyti, sugalvoti, kompiuteris tenai. Žodžiu, ant to stalo savaitę prieš renginį, netgi batai koncertiniai jo būdavo gražiai padėti su tom įkištom konį. Ir vat kartais tai man jau buvo, todėl kad pas mane juk ir ketydavo draugų. Aš ne visada galėjau vestis į virtuvę, kur mes iš kambario padarėm virtuvę. Ir aš sakydavau, susitvarky galų gale, nu tas stalas neįmanoma, ten visas koncertas. Tai, tarkim, dėl to. Širdelė mano, o kodėl tu liūdna? Dalia atvira. Gyventi šalia tokios asmenybės lengva nebuvo. Būtų juokinga teikti, kad sutarė jiedu angeliškai. Neslepia gyveno kaip ir viso šeimo sutardami ir nelabai. Tačiau sako, ir ji, ir Vytautas visada žinojo, kad vienas kitu gali pasitikėti ir pasikliauti. Kartais pasibardavom, bet mes nebuvom tie rėksniai tokie. Aš tikrai labai supykdavau, tai griebdavau už akinių ir nutraukdavau. Ir iš karto nuramindavau. Toks juokas. Tai Vytas buvo pažeidžiamas, ar ne? Labai. Labai. Kažkam esu sakiusi, kad jis toks jautrus, kaip kokia merga. Iš tiesų, jis, man atrodė, kad aš irgi esu labai romantiška, labai jautri. Bet man atrodė, kad aš esu stipresnė. Jausminė, atžvilgiu. Šiaip jis visada buvo ta žmogus, kur aš žinojau, kad aš galiu nežiūrėdama griūti ir mane sugaus.
Bet jautruolis todėl tokias dainas rašė. Gražias, ane? Mes buvom tokie hipovi. Kodėl mes save vadinom hipiais? Iš tikrųjų, tai mes nebuvom patys tie tikrieji hipiai, kurie ten, ką ten tokį palau, ką ten kokius ten narkotikus vartodavo. Mes nebuvom. Mes visi rūkėm, mes buvom ilgais plaukais, mes vaikščiodavom basi po prospektą. Bet tai buvo tokia demonstracija vardant to, kad parodyti, kad mūsų mąstymas kitoks. Mes tiesiog visiškai radikaliai viską darydavom kitaip. Nesutikdavom su tuo, kas buvo diktuojama. Ar Vytautui patiko aplinkinių dėmesys? Dalina pamena, kad gerbėjai būtų erzinę. Nors greta sukosi jų nemažai, o pas Vytautas buvo žinomas nuo pat mažosios išpažinties filmo. Taigi dėmesys jam patiko toks, koks būtų malonus kiekvienam kuriančiam žmogui. Ir niekuomet žavioji juoda plaukė, į lūpas nebučiuos manęs karštai. Šiaip jis buvo neišdavikas. Jis turėjo savo nusistatymą, bet jam patiko, kad tie žmonės domėsi juo. Aš atsimenu, Eglė su juo vaikščiojo, dar kažkokia tokia nedidukė Palangoj. Ir sako, einam ir bėga ten kokia nors ten 12 vaikų kažkokiu tai ir kernagi. Ir ką sakau, tėtė išvaikė gal ar ką. Bet tu sako, rankas įkišinės, sako, matai. Tai o kodėl turėjo nepatikti? Jisgi stengiasi dėl tų žmonių. Juk dainavo ne tik savo, jis dainavo tiem žmonėm. Apskritai jis buvo geras širdis. Jis mylėjo žmonės. Viskas nebeteko prasmės išgirdus Vytauto diagnozę. Nors nuo tos dienos jau praėjo beveik 14 metų, iki šiol daliai tai nelengva tema, vėl nuvedanti į patirtą praeities sunkumą ir skausmą. Juolab, kad prasidėjo viskas kažkaip nerimtai ir netikėtai. Tai jam kažkokie prasidėjo tokie šaltkrėtis kažkoks, lyg temperatūra tokia nedidukė, bet, nu, galvojam, gal, bet toks kažkoks keistas. Bet pragulėdavo lovoje ten vaistai kažkokia nuo temperatūros porą dienų ir vėl jis įgyvena. Antrą kartą vėl tas pasikartojo gegužę, man atrodo. Aš nebepamenu, kokie tai buvo koncertai. Ir tada jis pradėjo kažkaip keistai jaustis. Tačiau sunkumas buvo tas, kad Dalia niekaip negalėjo kalbėti Vyto kreiptis į gydytojus. Prisimena, jis nesileido net į kalbas. Tik Daliai pagrasinus, kad iškvies greitąją, kuri prievartą išveš į ligoninę, Vytautą šiaip netai pavyko ištempti pas medikus. Deja laukė sukrečianti žinia. Jam patikrino viską, visus organus. Viskas veikia 100%. Ir liko patikrinti skrandį. Kam tą skrandį, sako, viskas gerai, taigi viskas veikia. Ir jį užmigdė ir kaip ten tas vadinasi tyrimas? Gastroskopija padarė jo. Tada porą valandų miego, todėl kad matyti ilgai ten įtvarkė. Ir išeina į savo pamiegojęs, pakalbėjęs jau su gydytoja. Ir sako, rado. Ką rado, kaip ten opa, ar ne? Ką rado? Nu ką? Vėžį rado. Tai togi negali suvokti, kai išgirsti diagnozę. Ir nu, kažkaip ir einam savo tokie tylus ten į kažkokį kabinetą, liepia nueiti, palaukti. Einam, atsisėdom, tylim. Nieko net negali galvot, nes tu nežinai, ką galvot, nežinai, apie ką galvot. Ir prasidėjo gydymai. Tada operacija, iškart ieškojom Poškus padarė operaciją, lygius. Bet kada aš atėjau sužinoti, kaip ten pavyko, ryte jis sako, tai išėmėm visą skrandį. Tai aš kaip stovėjau su rankinė, man ir iškrito jinai, nes o kaip tada egzistuot? Aš juk nežinau ten tų dalykų, ką ten, kokius zondus ar ką nors ten, kaip tu gali gyventi.
Va. Vis dėlto net ir sulaukė tokio sunkaus psichologinio smūgio, Dalia neslepia, abu netikėjo, kad viskas gali baigtis blogai. Nors gydytojų prognozės vilčių neteikė, apie mirtį nebuvo net minties. Po to mes ėjome į onkologijos institutą, nes buvo sušauktas konsiliumas, visi gydytojai sušaukti, stipriausi, ką daryti. Turbūt visada taip vyksta tie konsiliumai. Aš apskritai pirmą kartą susidūrus su šituo. Ir mes atėjom, Vyta pasisodino ten šalia, visi jie taip, aš ant sofkutės, kažkur tai ten šonelėje. Ir jam susakė viską, kokia įga, kas bus daroma, kas galėtų dar galbūt šiek tiek pratemt ir netgi kiek jam liko. Tai va tada mes išėjome kaip du vaiduokliai. Lijo, o mes išėjom į aikštelį, nu jo mašinos, įsėdome į tą automobilį, lyja, ir sėdim ir, sakau, net negalvojam turbūt, nes nežinom, ką galvot. Aš kalbu dabar jau emocijom. Prasidėjus sunkiam gydymo keliui, Dalia pasakoja, tik tada pamatė, koks stiprus kovotojas buvo jos Vytautas. Jis laikėsi iš paskutinių ir vis dar tikėjo stebuklingų išgyjimų. Keletą mėnesių gydėsi Klaipėdoje, o atsiradus galimybėj persodinti kamienines ląsteles, abu įsiruošė į užsienį. Aš nežinau, kas suorganizavo. Žinau, kad Mamontovas pirmas įdėjo į sąskaitą kažkokią sumą pinigų. Kažkas suorganizavo, kad žmonės, turbūt iš jų kažkokių muzikantų, žmonės pradėjo po kažkiek aukot, kaip dabar aukoja, kad gydyti užsienyje. Nu taip, jį žmonės mylėjo. Ir surinko, tada nebuvo magnetinio rezonanso, netgi nebuvo Lietuvoj apskritai magnetinio rezonanso. Važiavome į Müncheną, gyvenome ten pas draugų draugus ir tam padarė tą procedūrą. Tada važiavome į Vieną, man atrodo, iškart. Ir ten darė tokią procedūrą, berods 4 valandas, privačioje klinikoje, kur ten ima ratu, viskas eina. Gulėjosi, viskas ratu, ten visur tų vamzdelių. Krauja pumpuoja ir iš jo to kraujo gamino kažką, iš ko po 3 savaičių atsiuntė pagamintas tas ląstelės. Deja, laikas ir situacija susiklostė taip, kad legendinio scenos meistro jau nebegalėjo išgelbėti ir iš Vienos skraidintos kamieninės ląstelės. Pasiklydo pienių jūroj, milžinai. Penktadienį ryte daktaras Griškevičius jam suleido ir jis pakušt kaip pasakoj. Atsimerkė, pradėjo judėti, pradėjo kalbėti, pradėjo mąstyti. Atnešėme toks laiškas atėjo su sąskaitė, čia tau maždaug, čia sako, reikia pasirašyti, visiškai, įsivažiavo mašina. Ir jis, kur ten rašiklis, jis pasirašė, o sako, šiupytė bus dabar iš ko gyventi dar. Va, o naktį mirė. Ir ne dėl to, kad kai paskambinome į Vieną, pasakėme, kodėl, sako, dėl savo ligos jis neturėjo mirti. Tuo labiau tos lasalės, jos tiesiog gyvybę suteikia, kaip pasakoj. Va, o įvyko taip, kaip įvyko. Neliko. Pradėjo dusti. Ir mus išvijo. Naktį jau. Nes jie, tai medikai, jie žinojo, kuo baigsis. O mes tai visada tikėjom, su Vyto seserė mes buvom. Na ir paskambino 2 valandą nakties, kad mirė. Severiutė, nuo Užpalių kaimo, kur gelžkelis suka į pietus, kur bėgiais ėjau aš basa. Lyg neščia iš namų išvaryta skalbė, lyg paskutiniai prie didelio užtiesto stalo nebuvo man vietos. Nuo tos dienos praėjo 13 metų.
ilgą laiką Dalia buvo užsivėrusi nuo visų, niekam nekalbėjo nei apie sutuoktinio kovą su vėžiu, nei apie savo jausmus. Sako, atsigauti pradėjo tikėjimusi dirbti dėstytoje dizaino mokykloje. Iki to sunkiai slėgė netektis, ašarų dienos maišėsi su naktimis, neguodė net ir namai, kuriuos statė abu. Abu juose ir tikėjosi gyventi, bet išėjo viskas kitaip. Man labai buvo sunku čia tam name. Tu pagalvok, pastatėme, statysim namą Šopytę. Viską iš čia rūpinosi, su brėžiniais, kažkokie architektai, kažkas čia, žodžiu, tvarkėsi, matavo. Pastatė dėžutę ir atėjo ta birželio 6, kai sužinojome, kad jis serga. O statyti, tai aš sakau, sūnau, gal parduodam tą visą dalyką. Bet sako, kam, paskola paimta, pabaikim, tada žiūrėsim. Va, ir man apskritai buvo sunku, nes Vytas buvo Klaipėdoje, kiek jis ten išbuvo, gal kokius 4-5 mėnesius. O čia vyko patys didieji darbai, man reikėjo važinėti. Iš ten čia naktį kartais grįždavau tenai, nes aš buvau pasipraktiškai kiekvieną dieną ten. Sūnus Vytautas čia užbaigė tai, ką tėtis buvo sumanęs. Dažė, kalė, tvarkė. Pati Dalia irgi talkino, kiek galėdama. Sako, visai šeimai reikėjo veiklos, fizinio darbo, užimtumo, kad tik mažiau pasiduotų skausmui. Tai sūnus gyveno tam, kad mane atvežt. Prazondavo, kokie garstai, savaitė čia mėgojo ant čiužino, kur kas kaip. Tada atvažiavom ir gyveno. Paskui Eglė pradėjo lauktis. Metus gyvenau gal vieną, bandžiau. Bet labai nyku. Labai nyku, aš negalėjau čia būti viena. Tada atvažiavo Eglė su šeima. Gimė kaip tik jų antras sunelis. Ir va, ir taip pragyvenom. Tai yra mūsų namas. Mūsų, ne mano. Šiandieną didžiosios muzikos legendos našlė Vytauto išsvajotame name gyvena viena, nesiskundžia. Pati laiko visus namų kampus, sako, pamažu ir apsiprato. Vaikai gyvena savo gyvenimus, pas mamą atvažiuoja tik aplankyti, anukus atveža pasidžiaugti. Dalia neslepia, kad ir liūdnoka vienai, tačiau gerokai abejoja, kad atsirastų žmogus, kuris galėtų pakeisti Vytautą. Aš nežinau, ar galės ar ne. Nėra tokio žmogaus. Aš to negaliu įvardinti. Negaliu. Ja, aišku, kad būtų geriau dviese. Būtų čia smagu. Mesgi svajojom čia, anūkai, važinės, čia gyvens. Dėl ko tą namą statėme? Kad senatvę atsieit praleisti? Baseiną tada prieš 10 metų, kol pripusim baseiną, čia vaikai maudysis, čia pieva, obelis, čia žodžiu. Tai šiaip tai buvo smagu vis tiek su vaikais gyventi, bet aš nemoku kitaip, aš nemoku. Aš turiu dėl ko pykti ant Kernagio. Taip, yra dalykų, tai yra mano vyras, o ką, mes pragyvenome, kiek ten tų metų suskaičiavo, 33? 35, man atrodo. 5. Bet nepykstu tie, kad aš dabar eičiau ir ieškočiau brodę ko nors. Numatyt negali jo pakeisti niekas. Dalios ir Vytauto gimtadienį skiria vos keletas dienų. Dėl to abi šventės būdavo rengiamos kartu. Ir kaip sako Dalia, dažniausiai pagal beprotiškai fantastiškus Vyto sumanimus. Dabar šventės kuklesnės, tačiau neužmirštos ir švenčiamos. Kada jau Anyta mano mirė, iš ten išsikraustė Vyto sesuo, tai čia susirinkdavom 13 žmonių mūsų. Vien šeimos, ar ne? Ir kažkaip tiesiog aš neįčiame tęsiam tradicijų kažkokiu, neįmėšė kažkaip specialiai. Tiesiog vyksta, viskas taip vyksta, mes tame gyvenam, taip mes gyvenam. Tokie mes, va. Ir kas dabar čia galėtų ateiti vietoj Kernagio? O be ryto šventėt jos gimtadienis, buvo tokių progų, kai jau jo nebebuvo? Ar neturi tokio? Taip. Švesdavo ten? Taip, taigi visi draugai suorganizavo iš karto. Po kovą jis mirė, tai gegužę jau mes šventėme gimtadienį televiziją.
televizijoje buvo organizuotas koncertas, jo dainas dainavo, dar ne kažką. Tai buvo jo toks. O mes šeimoje, tai, nu, pradžioje lyg tai dar tokia buvo tradicija, dabar jau ne. Tiesiog, vat, jeigu susieinam, susieinam. Jeigu ne, tai tiesiog į kapus. Dabar Dalia stengiasi negyventi praeitimi. Sako, turi širdžiai mielų užsiėmimų, pomėgių, jaukaus laiko praleidimo būdų. Ir pripažįsta jau norinti laisvės. Slogios mintis nustumtos į praeitį. Tik puikiai supranta, kad dėl šiandienės situacijos privertusios nežinia kuriam laiko atsisakyti svajonių, bendravimo, visaverčio gyvenimo, visas gyvenimas tarsi sustojęs. Turėjau kažkokių planų, galvojau. Covidas viskas sumaišė. Labai sumaišė, tikrai. Uždarė, žinau, man daug kas sako, bet tu turi kiemą, tu nors išeini. Pastebėjai, aš turiu skelbimų lentą. Čia šita siena, tai yra, kada vaikai čia gyvendavo, arba kai jie ateidavo. Tokios tvarkos čia niekada nebūdavo. Čia aš nežinau, ar lubos, ar grindys, čia viskas makalodavosi. Čia būdavo faina pereiti, čia būdavo faina gulėti. Televizorius, žodžiu, man vaikai irgi yra labai daug. Mane labai svarbu, svarbesni už mane, ko gero. Tai dabar, kai jų nėra, aš prisikabinau jų nuotraukas ir aš valgau, aš žiūriu į juos. Tiek šį vakarą būkime nuoširdus savo ir savo artimiesiams. Deja, viskas gyvenime praeina ir kiekviena akimirka yra brangi savaip. O šiaip gyvenimas yra prabanga didžioji. Kitą savaitę tokiu metu lauksime Eurovizijos. Tuo tarpu visas mūsų laidas galite matyti savo patogiu laiku LRT mediatekoje. Pagarbiai ir atsisveikinu. Būkite sveiki.